Gyveni Kėdainiuose? Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Prenumeruok Baltikum paslaugas metams, gauk nuolaidą ir laimė TV priedėlį su laidų įrašymo galimybę, bevielį maršrutizatorių, planšetinį kompiuterį arba didįjį prizą. Metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum – tikros dovanos, ne pažadai. Trečiadienio spalio 9 dienos laidoje kultūros centras vykdo projektą Sveikatinimo gidas senjorams. Specialioji mokykla dalyvauja tarptautinėme Europos komisijos fondo projekte Išsaugokime dainas. Janinos Mongutės Marks muziejoje galerijoje pristatyta edukacinė fotografijų paroda Laukiniai vakarai. Kėdainių kultūros centras vykdo projektą Sveikatinimo gidas senjorams, kurį finansuoja rajono savivaldybė. Tad visi užsiregistravę senjorai projekto metu nemokamai galės lankyti kineziterapinių ir vandens mankštų, jogos bei sveikatinimo užsiėmimus. Mes norime tuo projektu, kad mūsų senjorai atėję ne tik patys sužinotų teoriškai, bet tai, sakykime, tas ir praktiškai pabandytų, nes tai bus jogos užsiėmimai, kineziterapinės mankštos ir vandens mankštos baseine. Ir jau pabaigai turėsime sveikos gyvensenos paskaitą su sveikatinimo arbatų degustavimu. Visi treneriai, lektoriai, kurie ves tuos užsiėmimus, jie paruoš tiek praktinius, tiek, kaip sakiau, teorinius, kad seniorai pas mus pasimokė, visą šitą galėtų po to pritaikyti namuose. Sakykime, ir tam tikras mankštas, ir, sakykime, jogos pratimus, nes tai yra tempimas, kūno atpalaidavimas. Netgi, sakykime, vasaros metu kažkokiam telkinį besimaudydami galėtų ir vandens mankštų pratimus pritaikyti. Projektas tęsis 2 mėnesius, tai spalio ir lapkričio. Ir kiekvieną savaitę bus po kartą kažkoks tai užsiėmimas. Pas mus čia vyks arba Aušros pagrindinės mokyklos baseine. Iš tikrųjų, senjorai šiuo projektu labai susidomėjo. Pagal tai, kiek mes turime vietos ir pagal tai, kiek mes pinigėlių gavome, tai mes negalime priimti daugiau negu 60 senjorų, bet iš tikrųjų norinčių buvo daugiau. Tai manom taip, kad jeigu tas projektas iš tikrųjų patiks senjoram ir jie tikrai įgaus ir žinių ir, sakykime, plius puikiai, manau, praleis laiką, tai mes galvojam, kad tai galėtų būti tęstinis projektas ir galėtume mes įtraukti daugiau veiklų ir tiesiog galėtume netgi gal ir ilgesnį laiką apimti. Į projekto pristatymą susirinkę kėdainietės džiaugiasi šiuo projektu, nes jis labai naudingas sveikatai. Kartais ir pačios domėdavosi mankštomis bei vandens procedūromis. Tačiau su bendraminčiais užsiminėti įdomiau. Nu, aš manau, kad tokie projektai yra labai gerai ir labai jie naudingi. Nu, kažkaip tai ir aš asmeniškai pritarčiau tokiems projektams. O aš pati esu išbandžiusi baseinus. Tokio kompleksinio projekto dar nebandžiau. Tikiuosi pagrindę dėl sveikatos tokie projektai, sveikatinimui, kažkiek pabendravimui, kad nepultų tos visos depresijos rudeninės ir o pagrindė nu tai, kas sveikata. Labai džiaugiamės, kad į mūsų atkreipė dėmesį. Taip, aš esu lankiusi švietimo centre, tokias tempimo mankštas, kurios yra nuostabios, kadangi fiziškai galėt palaiduoti raumenis, daugiau dirbi, intensyviau dirbi, greičiau padarai, savim patenkintas ir žmonės savim patenkinti. Kas didžiausia įtaka sveikatai turi? Visada naudojasi pirtim, visų rūšių pirtim, o šiaip namuose mankštinuosi, kadangi dar sahadži jogą užsiimu. Nu, galbūt žmonių nuotaika pagerėja, psichinė būsena, savim patenkinti, gal nebus tokie niūrus, daugiau šypsenų, daugiau giedrių akių ir daugiau gražių darbų. Šią savaitę Kėdainių specialiojoje mokykloje lankosi 12 pedagogų delegacija iš 4 šalių partnerių, su kuriomis pradedamas vykdyti Europos komisijos mokymosi visą gyvenimą fondo Komenius finansuojamas daugiašakių mokyklų partnerysčių projektas Išsaugokime dainas. Mokyklos vadovas Juozas Jančius džiaugiasi, kad šio projekto metu tiek mokyklos auklėtiniai, tiek svečiai iš kitų šalių susipažins ne tik su savo, bet ir su partnerių kultūra bei tradicijomis. Kartu su mumis šiame projekte bus Turkijos, Bulgarijos, Suomijos ir Didžiosios Britanijos mokyklo atstovai, o Lietuvą atstovausime mūsų mokyklos komandą.
Projekto pagrindinė tema, pagrindinė idėja – išsaugokime mūsų dainas. Tai yra mūsų kultūrinis paveldas. Aišku, mes šiek tiek siūlom praplėsti, kad tai būtų ir per teatrą, per žodį, per papročius, per tradicijas einama. Bet kaip suplanuos, tai yra šios susitikimo ir tikslas – suplanuoti veiklas sekantiems 2 metam. Mūsų mokyklos komanda iš mokinių ir mokytojų turės galimybę išvažiuoti į kitas šalis. Tai bus įgyta nauja patirtis, susipažįstama su tų šalių tradicijom, papročiais, kultūra, dainomis. Aišku, mes per šią savaitę, kol bus projektų dalyviai pas mus, stengsimės parodyti savo kraštą, Kėdainius ir būtent visą Lietuvą. Pirmiausia, po Kėdainių senamiestį, po Kėdainių apylinkės, o paskui planuojame Kaunas ir Rumšiškėse edukacinė programa, ketvirtadienį edukacinė programa Klaipėda, Palanga, Kretinga. O dar viena tokia pramoginė, tai bus šiandien. Jie pristatys savo mokyklas, savo tradicinės, kokios mokyklai yra. Mes irgi savo mokyklą, pamokas, veiklas taip pat pristatysim. Bus susipažinimas toks. Pasikeitimas tam tikrą informaciją patirtimi. Turkijos specialiosios mokyklos anglų kalbos mokytoja ir projekto vadovė Aisė Karakoč tikino, kad muzika ir šokis suteikia negalę turintiems vaikams daug naujų patirčių ir teigiamų emocijų. Mes pagalvojom apie tą projektą, kodėl būtent muzika. Dėl to, kad muzika labiau padeda mūsų vaikams su specialiųjų poreikių tiesiog įsisavinti kažkokią medžiagą, lengviau atsiminti pamokų metu kažką. Ir šiaip muzika padeda susivaldyti su savo emocijom. Ir tai yra tiesiog įdomu, nes mūsų projektas ne vien tik tai apie muziką. Mes darysim daug, yra numatyta daug veiklų. Tiesiog mes ir šoksim, ir statysim spektaklius, ir piešim. Tiesiog ir viskas tai yra apjungta per muziką. Muzika tai yra ne tik tai kompiuteriniai kažkokie garsai, bet tai yra tikras garsas, toks liaudiškas, būtent iš senovinių laikų. Ir dėka muzikai mūsų vaikai tiesiog turės galimybę pažinti kitų šalių kultūrą ir pristatyti savo šalį ir savo kultūrą. Nes kiekviena šventė praeina su muzika ir muzika tai yra ne tik būdas tiesiog pasimokyti kažko, bet ir gerai praleisti laiką. Janinos Monkutės Marks muziejuje eksponuojama žinomo menininko Zino Kazėno edukacinė fotografijų ir šaržų bei kitos kaubojiškos atributikos paroda Laukiniai vakarai. Ilgametis žurnalistas ir fotografas lankėsi visuose pasaulio kontinentuose – Havajuose, Japonijoje, Mauritanijoje, Polinezijoje, Senegale, Sirijoje, Pietų Afrikoje. Tačiau didžiausia sėkmė menininką lydėjo Jungtinėse Amerikos valstijose, kuris 1986 metais lankėsi 2 organizacijų kvietimu. Ir ten eksponavo metro dydžio fotoabstrakcijas apie Lietuvą. Aišku, iš Jungtinių Amerikos valstijų parsivežė Laukinius vakarus. Pirmiausia, tai čia pagrindas turbūt yra fotografija. Nu ir kiti dalykai, kurie, taip norėčiau pasakyti, gal jau gana atsakingai pirmą kartą Lietuvoje tokio tipo, reiškia, paroda visa. Darytos Arizonai, aš žurnalistas pats, tai jos yra akreditaciją turėjau ir tiesiog dirbau arenoj tų pačių įvykių visų. Nu, pirmą kartą čia buvo mano toks susitikimas su arkliais ir su tą rodėjau. Čia pasirodo, kad ne taip paprasta, kad ir įpratusiam. Aš ir filmą turiu padarę šitą video klipą. Įvertino, sako, mokėjai, padarai. Čia aš pats ir dailininkas man dar. Tai padariau kečis kaubojų arba kantriai šitų, kaip sako, žmonių šaržai. Šaržai su aplipdymais ir galit visko rasti. Ir ženkliukų pašto originalių, ir šito pirštų antspaudų, ką tik nori ten vieną sudėti. Grinai toks žaidimas. Rudėjai yra ten aplinkiniuose rajonėse, kantri, kur buvo sužavėjo tie žmonių paprastumas. Ten yra jau toks grinai jaučiasi, kaip mes sakom, kaimas. Ne, jie nėra kaimiečiai, bet jų toks atsidavimas, tiem arkliam atsidavimas, viskas. Čiagi pramirkė jie nuo mažų dienelių. Įkrikštyje vaikus, kaip aš sakau, nupirkdami diržai, nes jie jau nori, kai ir vaikai sektų jų pavyzdžiais, tai jis kaubojas, bet kauboja tik yra užsiimimas. Jų pagrindinis dalykas yra
auginimas javo, javų, gyvulių reiškia. Čia, kaip sako, tai grinai užsiėmimas arba pramoga, kuri, aš nesakyčiau, kad pigiai atsieina ir gana sudėtinga net. Iki 90-ųjų metų tai nenešiojo nieks, nei diržų nieks. Tai petnešas nešiojo ir tai, kaip sako, privilegijuoti žmonės. Paskui pradėjo nuo 10-ųjų, 20-ųjų metų jau reiškia reikštis ir diržai, ir reiškia sagtis. O sagtis tai yra, kaip sakiau, jeigu jau kalbojo vaikučiai, jeigu nutarė, kad jis bus kalbojus, iš karto užsako vardinę sagtį, dirželį, viskas. Čia vardinių nėra. Vardinės sagtis yra relikvija, šeimos relikvija tokia, kuri pastoja ir toj šeimoje laikosi. Ir tas pats ir diržai, jų yra įvairiausi. Jeigu pastebėjot, pats pagrindinis kaubojų pradžia buvo. Čia matosi, kur yra patkavos tokios tipo ženklas. Ir ten kvadratiniai, ir apvali, visokių formų. Yra įdomus dalykas, kad jie neturi kažkokių standartų. Padarai gražiai, padarai gražus, tinka, patenkinti visi. Dalininkas padaro viskas ir reiškia prigyja šeimai. Ketvirtadienio Kėdainių garso numeryje skaitykite abiturientams ir jų tėveliams aktualią žinią apie pasikeitusį lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminą. Taip pat sužinokite, kaip šiais informacinių technologijų laikais gyvuoja paštas, ar žmonės vis dar rašo laiškus. Aktualijų skiltyje patariama, kaip artėjant šaltajam metų laikui tinkamai pasirūpinti naminiais gyvūnais ir lauke žiemosenčiais šunimis. Neįkliūkite į telefoninių sukčių pinkles. Patarimai, kaip pergudrauti ilgapirščius 7 leidinio puslapyje. Iš kirpyklos išeikite sveiki. Kokie pavojai tyko atsisėdusi kirpėjos kėdę, skaitykite 4 Kėdainių garso puslapyje. Kodėl praėjusį penktadienį būriai kaubojų traukė į Janinos Monkutės Marks muziejų galeriją? Skiltyje mūsų namai jūsų laukia įspūdžiai iš ypatingos parodos. Svarbiausios savaitės aktualijos tik naujausiame Kėdainių garso numeryje. Ketvirtadienio rinkos aikštėje skaitykite. Pirmajame puslapyje publikacija apie neįprastą policininkų ir ugnigesių operaciją. Pianino pargabenimą. Mažiau džiugios naujienos apie avarijoje nukentėjusius vaikinus. Taip pat informacija, kad keliams tvarkyti vis dar stinga lėšų. Kronikos žinutės ir tai, kad neatsiranda įmonė galinti išvežti šiukšles iš miesto kapinių. Sužinosite, kad savivaldybėje lankėsi svečiai iš 5 šalių. Kaubojai rinkosi į parodą. Karšti karštosios linijos klausimai. Svarbi publikacija dirbantiems pagal verslo liudijimą. Privalomasis sveikatos draudimas. Dirbi moki, nedirbi vis tiek mokėk. Žiniuose skaitykite apie ES lėšomis atnaujintą Krekenavos agrofirmos įrangą, seniūnijų naujienas ir tai, kad galima siūlyti pretendentus krašto kultūros premijai gauti. Sporto naujienose Kėdainių krepšininkų prasidėjusioje Lietuvos krepšinio lygoje ir kitos naujienos. Sveikatos puslapyje aktuali ir išsami informacija apie nemokamą pagalbą sergantiems priklausomybės lygomis, bei žinios turintiems kitų sveikatos bėdų. Visa tai ir dar daugiau naujausiame rinkos aikštės numeryje. Dainelės visiems vaikučiams ir jų tėveliams. Pristatome Unės ir Dianos muzikinį albumą Debesėlis. Net 13 smagių dainelių, spalvinga knygutė su tekstais ir 12 karaoke versijų, kad galėtumėte dainuoti patys. Unės ir Dianos albumas Debesėlis. Kompaktinė plokštelė linksmai dienelei. Kviečiame į kompiuterinio raštingumo mokymus viešojoje bibliotekoje. Mokymai vyks spalio 14-18-21 dienomis, lapkričio 4-8 ir 11 dienomis, lapkričio 18-22-25 dienomis. Registruotis į mokymus galima užsirašant viešosios bibliotekos periodikos skaitykloje darbo dienomis nuo 10-18 valandos,
užėjus arba telefonu 868-511-701. Kokią kalbą kalba Kėdainių apylinkių gyventojai, kokia vietinės kalbos istorinė, kultūrinė, mokslinė ir išliekamoji vertė. Spalio 11 dieną 14 valandą Kėdainių krašto muziejuje Vinco Svirskio kryžių salėje jums papasakos Lietuvių kalbos instituto mokslininkės profesorė Danguolė Mikulėnienė, daktarė Jurgita Jaroslavienė ir daktarė Violeta Meilūnaitė. Koncertuos Kėdainių rajono folkloro ansamblis Kalnaberžiai. Renginys skirtas tarmių metams. Organizuoja Kėdainių rajono savivaldybė ir Kėdainių krašto muziejus. Spalio 11 dieną, penktadienį, nuo 8 iki 13 valandos vyks švenčiausio sakramento adoracija. Spalio 13 dieną, 12 valandą, šventos mišios bus aukojamos už parapiją, bažnyčios ir parapijos darbuotojus, pastoracinę tarybą, choristus, tikybos mokytojus ir žvakučių aukotojų intencijomis. Spalio 15 dieną organizuojama piligriminė kelionė į Krekenavą. Norintys vykti, prašome užsirašyti telefonu 513-06. Kviečiame visus krepšinio senjorus, gimusius 1974 ir vyresnius, burti komandas ir dalyvauti atvirame Kėdainių rajono senjorų krepšinio čempionate. Komandoje galima registruoti tik 10 žaidėjų ir vienas žaidžiantis treneris. Čempionatas vyks esant bent 4 komandoms. Smulkesnė informacija ir nuostatai jau ruošiami. Paraiškų laukiame tik iki 2013 metų spalio 20 dienos. Elektroninis paštas info@ekipa.lt.